Labas. Kaip gera būti. Nieko nežinoti, nieko nesisavinti, nieko nenorėti. Tiesiog būti niekuo. Tai pats geriausias jausmas. Kurios sąlygotas protas bando visais būdais išvengti, tačiau kada tu į tai nusėdi, kada iš tikrųjų nusėdi tą zen, tai tada taip, tai tu žinai, tada tu žinai, jog tai yra geriausia, tyriausia palaima, aiškumas. Ir viskas taip, kaip yra, yra rojus. Visos sudėtingos kelionės kreipia atgal į šią pradinę būseną, kuomet nėra skirties tarp tavęs ir gyvenimo. Nes be abejo, kada mes sakome taip, kaip yra, tai vėlgi mūsų protas labai mėgsta tai surišti taip, kaip yra, su tam tikrais požiūriais, kaip manai, kad yra. Tai čia labai labai slidu būna. Taip, kaip yra ir taip, kaip manai, kad yra. Galima labai labai sumaišyti šituos dalykus. Todėl tam turi būti ir brendęs nuoširdumas per matomumas ramybė, kurioje ir matomas tas aiškumas. Bet susiliesk su savim, su pačia savastim, tol, kol nebejausi skirties, tol, kol viską patirsi kaip savastį, kaip Dievą. Tada ir suprasi šių žodžių reikšmę, prasmę. Gal ne tiek reikšmę, bet reikšmingumą. Už visų reikšmių. Yra meilė. Aš tave myliu. Aš esu tu. Ir šio pasakymo gylis irgi yra beribis. Dažnai mes turime pereiti nemažą kelionę, kad iš tikrųjų tuo gyliu ir gyventume, kvepuotume, duotume viską. Kada mes pavargstam nuo savo dirbtinių pastangų,
Tada taip, tada ateinam į tą nuoširdų, dangišką pasidavimą. Kada sakome tiesiog tai dieviškai savasčiai viskas. Aš baigiau savo manipuliacijas, aš baigiau savo žaidimus. Tiesiog nešk mane. Nešk mane ten, kur manęs reikia. Ten, kur manęs labiausiai reikia. Ten, kur mano širdis. Priemu viską besąlygiškai. Ir saldumą, ir kartumą. Neturiu jokių priekaištų daugiau. Pavargau nuo priekaištavimų, teisimų, viso to dualybės žaidimo. Dabar mane judina tik tais besąlygiškumas. Tik tais Dao, tik tais Dharma. Ir tai tik žodžiai, nurodantys į tai, kas yra už viso to. Nes galiausiai irgi prisiklausė visokių kalbų. Ateina irgi tas etapas, kada mes turime pamiršti viską. Pagauti esmę, bet tą esmę, kuri yra neapčiuopiama. Tą tyrumą. Ir likti tik tai su tuo tyrumu, pamirštant visus kitus gražius žodžius, kurie be abejo gali natūraliai vėl ateiti, kaip priminimai, kartais netgi per tavo paties išsireiškimus. Tačiau tik tiek, kaip funkcijos. Svarbiausia yra nuoširdumas momente. Tavo suvienytas širdies troškimas, kuriam nėra kliūčių. Tai ir yra ta darna. Tai visa esmė, aš vat kaip ir retrite dalinausi labai daug apie tai. Irgi įrašus galima įsigyti. Kad visa esmė yra tiesiog, jeigu mes norime patirti tikrus, įkvepiančius, palengvinančius, gerus žodžių pokyčius, pačius geriausius pokyčius savo gyvenime, vėlgi pagal savo dieviškąjį planą, tai mums nereikia tiek daug tų pokyčių forsuoti, kiek išsigryninti tiesiog savo troškimą. Tam pačiam pasidavimui, kodėl verta pasiduoti kartais taip. Įgauti tame daugiau aiškumo, vat irgi geriau pažinti save, geriau pažinti Dievą. Daugiau laiko skirti tyloje. Taip ir tas troškimas išsigrynina. Tampa visai aiškesnis, galingesnis. Ir galiausiai visiškai vientisas, besąlygiškas, besąlygiškas, taip,
tavo tikrai natūrai, tavo širdį. Ir šitame besąlygiškame taip nėra kliūčių. Yra tik darna. Tai tokia spontaniška žinutė dabar. Labas. Nuostabi diena. Kviečiu mėgautis gamta. Nuostabiu rudeniu, kuris mums primena apie tą pasidavimo, paleidimo stebuklą, grožį. Ir aš jaučiu irgi, kad šį rudenį galbūt surengsiu kokį webinarą ar kažką, kas bus su tuo susiję su mirties tematika, nes tai iš tikrųjų yra šventas dalykas, kuris mūsų kultūroje, mūsų civilizacijoje buvo pamirštas ir paversas kažkokių tabų. Tai aš noriu prikelti tą mirties sakralumą, nes iš tikrųjų taip, mirtis tai yra vartai į gyvybę, į atgimimą, į esmę, amžinybę, taip toliau. Atvykau į vieną iš savo meditacijos vietų. Čia ant tokio kalniuko priešais ežerą iškyšulio. Taip, labai labai myliu gamtą. Net kada vat pabūna toj gamtos tyloj, net nesinori iš tikrųjų ir kalbėt, tik tai susiliet su visu tuo vaibu, rezonuoti tiesiog buvimu, natūraliu buvimu, rezonuoti kartu su gamta ir taip, ir šitaip. Padėti visam pasauliui. Ta rezonansą pajausti, išgirsti, juo sekti. Tai tiek dabar ir susitikime tyloje. Thank you.